patiko filmuoti. Mes darėm muzikinį klipą dainai savo dainuojamai, mes patys ją atlikom ir nufilmavom jai dar klipą. Mes kadangi kūrėm 3 trumpametražius filmus ir mes padarėm tėveliams ir kaip mokytojams pristatomą jį vakarą. Ta prasme, tiesiog mes pristatėm tą rezultatą. Iš tiesų aš labai laukiau to galutinio rezultato, tai tas kaip ir skatino iš tiesų toliau judėti, tobulėti, nes tai vis artino pagaliau prie to filmavimo, tai tas toksai ir motyvavo mane iš tiesų. Man visai patinka vaidinti ir kai mes nusprendėm, kad vaidinsim, tai taip labai buvo faini ir taip valio. Sudomino viskas. Tikrai viskas, visas pats darbas, visas pats filmavimas, pats aktorių veikimas ir tiesiog nuo taško iki taško buvo visas pats procesas. Tai buvo labai įdomu. Buvo įdomu daryti, buvo nauja technika. Man, pavyzdžiui, labai patinka visokios filmavimo technikos, garso įrašų technikos. Dalyvavom konkurse papildomai, ta prasme, čia jau ne prie projektų iš tiesų. Ir mes laimėjom kelis apdovanojimus ir mes labai džiaugiamės. Tai čia su to filmuku mes dalyvavom. Taip, su filmuku. Ir mokytojai labai džiaugiasi dėl mūsų. Iš tiesų, iš karto prisimenu, kaip mes visi laukdavom, kaip mes visi prieš kiekvieną pamoką klausinėdavom, ar jau laikas, ar jau bus, ar jau ateis tas agentas. Šiaip buvo labai fainai ir susipažinau su įdomiais menininkais. Tai ir po viso šito projekto kūrybinių partnerysčių, kai turėdavom laisvo laiko, aišku, ir per projektą, kai turėdavom laisvo laiko, jie ateidavo pas mūsų mokyklą, susitikdavom su reisdom žaisti stalo tenisą. Labai mes fainai, taip net nesijaučia, kad vat, čia vat, yra praktikos, o čia esi kažkur tu maždaug. Ir taip viskas buvo lygiai. Iš tiesų kažkaip kaip su draugu iš... Aišku, mes jautėm tą pagarbą, kad žmonės už mus vyresni ir tikrai daugiau pasiekė, bet nesijautė, kad čia jie viršesni už mus. Man tai buvo nauja mokykla, aš atėjau nuo 5 klasės į Vydūną ir šiek tiek buvo viskas nepažįstama. Tiesiog man padėjo, manau, susidraugauti su bendraklasiais. Mūsų tikslas buvo darnus darbas grupėje. Tai va, ir iš tiesų mums visiems labai pravertė, nes mes nemokėjom gal išklausyti vienas kito, vienas mažiau, kitas daugiau. Ir mes visi laikydavomės labai stipriai savo nuomonės ir neleisdavom niekam kitam kažką pasakyti. Tai iš tiesų gal kūrybinės partnerystės padėjo susibendrauti dar labiau. Sveiki, mokiniai! Šiandienos tema yra svajonės. Patrikai, prašau pasakyti savo svajonę. Santykis tikrai su visais mokytojais išliko geras, gal net ir geresnis, kurie įsitraukė šį projektą. Su projekte dalyvavusia kūruojančia muzikos mokytoja. Tikrai respektas jai, jinai labai fainai veda pamokas. Aš manau, kad ir jai padėjo šitas projektas. Labai fainai prisiminus tiek tą, kaip sakant, galutinį pristatymą ir kaip visa mokykla labai susižavėjo iš tiesų mūsų to darbą. Aš pamenu, aš susigraudinau labai. Tikrai jaučiausi ir gerai, ir blogai. Gerai jaučiausi, nes man labai patiko, o blogai, nes jisai baigėsi. Tai tikrai norėčiau pakartoti dar kartą. Mane tai motyvavo iš tikrųjų visi, patys mokytojai ir patys mokiniai šitam procese, nes vat, stebėti vat, jų visą tą darbą, visą tą įsitraukimą į projektą, tai mane pati labai stipriai motyvavo, aš pats tikrai norėjau prie visko prisidėti ir būti šio projekto didžiausia dalimi. Mano vardas yra Domas. Aš esu Gabrielė. Jokūbas Dargis iš Klaipėdos Vydūno gimnazijos. Palinkėčiau tikrai įsitraukti visiems į šį projektą, nes man bent jau asmeniškai tai tikrai viskas labai patiko, visa pati veikla, nu, kaip ir sakiau, nuo pat pradžios iki pat pabaigos, tai tikrai manau, kad ir jums patiks, jeigu žadate dalyvauti ar bent jau buvo dalyvavę, tai tikrai nepraleisti progos, tai labai geras projektas, labai įdomus projektas, tikrai yra praleisti laiką kaip nors kitaip.